Irmantai, papasakokite moderniausius TID įeigos kontrolės sprendimus. Keli metai, kai darbuojame su prancūzų gamintoju STID, ko džiaugiamės, kad turi pakankamai platų spektrą kortelių skaitytuvų. Galima pradėti nuo pačių paprasčiausių, kurie galėtų būti montuojami ant staktos. Jie yra naudojamas saugaus dažnis 13,56 MHz. Šalia stovintis taipogi standartinis kortelių skaitytuvas, tačiau jeigu matot, yra galimybė tą standartinį kortelių skaitytuvą adaptuoti įmonėm, kurios vis dar naudoja nesaugų protokolą ir dažnį. Šiuo atveju kalbu apie 125 kHz skaitytuvus, tai norint migruoti iš vienos sistemos, mes taip sakom, nesaugios į saugią, tai galima priedėlį papildyti prie standartinio saugaus skaitytuvo ir naudotis tol, kol pramigruoja visą sistemą. Kaip matote, įvairovė pakankamai plati, galima skaitytuvą taipogi turėti klaviatūrinį, su barkodų skaitytuvu integruotų, labai priklauso nuo to, kokią saugumo politiką esate realizavę įmonėje. Pagal tai renkatės skaitytuvo labiausiai atitinkamą jūsų poreikį variantą. Matote, čia yra su LED displejum taipogi klaviatūra, gali būti papildomai montuojama piršto skaitytuvo, piršto antspaudo skaitytuvas, bei matote, čia yra ir kortelių atskiris skaitytuvas. Tai reiškia, jau sistema gali veikti nuo kelių faktorių, tai reiškia tiek kodas, tiek piršto antspaudas, tiek pati kortelė. Tai vėlgi labai priklauso nuo to, kaip įmonė saugumo politiką realizuoja savo įmonės viduje. Na ir šnekant apie šį skaitytuvą, jisai analogiškas anksčiau minėtam, galima uždėti taipogi ir logotipą įmonės, kurį norėtumėt matyti praeinant pro skaitytuvą. Jeigu norite aktyvuoti, paprasčiausiai paspaudžiat ir atsitiktinių skaičių seka iškrenta displėjuje. Šio displėjaus pagalba jūs galite tuomet saugiai įvesti savo norimą ar turimą kodą ir jo galbūt, jeigu stebėtų vaizdo kameros iš nugaros, nesuprastų pačios skaičių sekos, kadangi jinai yra kiekvieną kartą paspaudus išmetama atsitiktinė tvarka. Čia matome ultra high frequency skaitytuvą, jisai daugiau naudojamas įvažiavimuose, kuomet reikalingas greitas ir patogus patekimas automobiliam į uždarą teritoriją. Na ir, sakykime, taip paskutiniai, tai ką norėjom parodyti, kad galima anksčiau minėtų skaitytuvus, standartinius be abejonės, nes jeigu bus su klaviatūra, yra sudėtingiau personalizuoti, bet galima bet kokį spalvą, bet kokį raštą užnešti ant pačio skaitytuvo. Kokios Lietuvos kompanijos ir kokie sektoriai dažniausiai naudoja šios produktus? Mūsų atstovavimo gamintojo skaitytuvus galima naudoti įvairiose industrijose, įvairiose vertikalėse. Šiuo atveju, jeigu imant mus kaip įmonę atstovaujančią šią produkciją, mes siūlome pakankamai plačiam spektrui, imant nuo mokyklų, įeigos kontrolės iki kritinės infrastruktūros objektų. Kodėl mes siūlom pakankamai plačiai ir kodėl džiaugiamės turėdami tokį produktą, nes minėti visi skaitytuvai atitinka NIS2 direktyvos keliamus reikalavimus, tai panaudojimas pakankamai platus. Vienas iš tokių pranašumų yra virtualios kortelės, kurias galima tiek papildyti, tiek atimti naujam žmogui prisijungus prie kolektyvo virtualiu būdu. Ir plus, koksai yra privalumas, kad jie neturi jokių palaikymo mokesčių. Tas, kas nori užtikrinti tikrąjį saugumą, tai nuo tų senų technologijų jau žingsniuoja kuo toliau.